Labas rytas, štai ir mano nakvynės vieta. Žodžiu, kažkoks parkelis, minė, bet ten upė, čia dvirtakis dar eina. Kartais mašinas pravažiavo, bet ten, man atrodo, kažkoks žmogus. Nesprankai, aš čia daro visą rytą. Gal žvejoja ar ką, aš nematau, bet meškerės nematau. Nu, žodžiu, jisai jau čia kokį pusvalanduką. Čiučiu buvo vėsiau, nes vėjas, bet dabar jau kažkaip gerai. Šiaip net gerai labai mėgojau. Va ten mašina, ir ten mačiau užlipo žmogas be kelnių, žodžiu, gal kažkaip. Vakar naktį aš ją irgi mačiau, ir ten buvo kitas artimesnis saliukas, dėl to buvau toliau. Bet naktį nieko nesimatė, ar kažkas viduje, ar ne, tai... Tai va, tai gerai, pavyko saugiai, viskas čia tvarkoj. Reiks judėti. Judėsim kavytės, judėsim iš miesto ir viskas. Tai gerai, visai neblogai. Vėl su prancūzais sudėtingiau. Paprašiau kavos vadinas, tai gavau dvi jodas, kaip čia, kaip ir ekspreso ar kažką. Teks gerti. Nu, žodžiai. Nu, sunkiai, susišnekėjo atrelį. Nešneka jie. Žodžiu, savo kalbą tik tai varo iš tiesai. What? Bam, baram, bam, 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 bam. O taip. Jomaja. Kalbant apie gyvūnus, tai mačiau daug kiškučių, stirnų ir vakar ūdrą mačiau, kirto kelią prieš pat dviratį. Jau mano maršrutą atsirado normalus žymėjimas, tik nežinau, ką reiškia normalus. Šiaip iki kol kas tai normaliai, lentelės pagal maršrutą, bet pavyzdžiui čianai. Tai man va tenai dabar reikia, čia rodo tenai. Nu žodžiu, įdomiai, bet aš tai važiuoju visą laiką kaip čia veda. Tai, žodžiu, bet jau tik nuo tors miestelio ir pačiose miestelėse tai nelabai, bet keliuose, sankryžose, ant kampų išsiskyrimuose, tai jau yra tie ženklai, tai biškelį geriau. Netaip seks dabar telefono batareika. Plus dar šiandien turbūt reiktų, šiandien arba rytoj teks nakvoti kempinge tikriausiai, ar kažkur, kur va elektros bus, nes pasikrauti viską reiks. Power'ai į galą, GoPro'škės į galą, neužtenka to laiko, kol montuoju, kad pakrauti, kiek išfilmuoju. Tai va. Nu, tos lentelės buvo teisios, čia nėra pravažiavimo. Nors man va rodo. Nu jo, bėgiai. Pagal savo maršrutą turėčiau važiuoti tenai, bet dėl tos pervažos, kur nepravažiuosi, kamino ženklai vedė į tą miestelį, kuris tenai. Tada ženklinimas baigėsi, atsidūrau šitam keli ir tiesiai buvo tiesiog radiklė, vat į tą pusę, kad tiesiog dviračiam nebuvo kamino, o jau kai ten toks žalio ženkliukas su dviračiu, dažniausiai jeigu kamino būna ir kamino lipdukas. Tai reiškia, aš turėjau sukti kairę, nes kaip tik man tenai. Ir tada važiavau ir mačiau kažkur po dešinę kamino ženklą, bet ten nėra kelio. Tai šiek tiek su ženklų žymėjimu, bet tvarkia. Tai dabar važiuoju kito miestelio ir grįžiu į savo maršrutą, tai šiek tiek tenka tokių kelių pavažiuoti, bet nieko baisiau, su mašinas ant 900 kavarą. Bet jo, toksai... Nesuprasi išties, nesuprasi.
O miestelį nusileidžiant irgi jokio, jokio ženklinimo, nebent nemačiau, praleidau kažką, bet nebuvo. Plius net kelių nėra taip tiesių, yra tik šitas, arba palybėgius, arba va, kažkaip per ten. Nu žodžiu, nesąmonė šiek tiek kažkokia. Nu va, tai šitą miestelį atvažiavau kažkaip ne taip. O šitą miestelį jau ir kamino vėl ženklai atsirado. Nu, šiandien jau kiam 5 km, bet nebereikės spidometras, tai iš jūsų jau 375. Ir beveik 11 valanda. Tai dabar sumontuosiu, dar reikia elementų pelytį nusipirkti. Ir tada judėsim toliau. Vat nežinau, ar šiandien spėsiu pasiekti dar vieną didelį miestą tinkamu laiku, kad gaut štampą. Nes jisai yra... Yra ne šitas, o šitas. Tai šitą tai tikrai šiandien pasieksiu, bet pasižiūrėsim, ar šitą laiku spėsiu pasiekti. Tai va, reikia suptis greičiau, nes iki jo tai daro toks geras gabalas. Nu va, elementų pelytai. Šoviau 2 eurai gal. Sūrė euras kažkiek, salatyčio euras kažkiek. Kažkokios kitokios, pomidorės, kumpis, bulvės, agurkai. Paragausim. Ir kolo, kaip visad. Prieš einant į kavinę, tai gerai, su pavalgyt, tada niekad ten nepasimsi. Išbandžiau ir šitą, tai toksai. Ir kaip visai niekad, bet salotas tai tokios. Antrą kartą nepirkčiau. Nu žodžiu, mano maisto testavimo šitų jau iškart pagamintų produktų. Tęsiasi toliau eksperimentai. Antrą valandą sumontavau vlogelį. Reikia įkelt čia labai prastai kažkaip. Reiktų dar elementų pardėj. Čia visai nice, bet nespėsiu kito miestelio. Kadangi važiuot 4 valandas. O jau antra, o tas turizmo centras dirba iki 6. Tai tiesiog šiandien važiuosiu, susirasiu prieš tą pagrindinį miestelį kažkur nakvynę ir rytoj iš ryto jau būsiu tam turizmo ofise dėl štampo. Kaip tik kilometražas jau šiandien nemažas, tai realiai kito miestelio apie 70, tai dar šiandien nuvažiuoti iš vis reikia tik 30, nuvažiuosiu apie 50 kokį, tai manau visai neblogai. Nuvažiavau apie 2 km per laukus. Kažkaip jėgų nėra šiandien. Sugalvojau, kad dabar įkelsiu, pamačiau gerą ryšį. Nors šiuo toks visiškai kaimukas. Gal įskels. Tai to pačiu pauzytę sūrį kapojam. Kažkaip baisiai prastai jaučiuos. Sunku kažkaip paskutinęsias 2 valandas minti. Nežinau. Bet jau netoli ten tas tiklas praktiškai šiandien. Kilometražas jau irgi surinktas beveik. Tai jau gerai. Aš šiaip nesuprantu. Ir karštis mūsų. O kažkaip... Sunkiai, nėra jėgų atrodo. Labai sunkiai. Bet šiaip Prancūziją reikia aplankyti vasarą. Jie mėgsta taip pat tokius tvenkinukus. Prie didesnių centrų yra skalbimo mašina, žiauriai fainai. Va, 3 eurai, 2 minučių, 2 kilogramų, didžiulės mašinos. Bet aš dar laukiu rytoj arba paryt, man jau reikėtų prasiskalbti, manau, viską. Tai tada, šiandien dar ne, per mažai tiesiog visko. Pardėjai su atsuktuvu atsisukau, pasižiūrėjau, kokia čia patarka, nu žodžiu, nusipirkau, pasižiūrėsim ir dabar veiks, nes šiaip judinau tenai viską ir ne. Bet jau paskutiniu metu jisai man streikavo, tai turbūt, kad bus patarka. Pasidėsim labai.
Dabar 5 ir turiu 7 km, čia 330. Buvo vakar 325. Tai va, tai neauskaitė dabar, reikia realiai pereguliuoti. Tai va, jisai užskaitė šios dienos tik 5 km, tai reikia pridėti šiam 5 km. Ir viskas, tada vėl bus lygu. Nes kasdien rašausi užrašiniai išlaidas ir kilometrus ir panašiai, tai žinau tiksliai. Bet vis tiek neina. Nu, reiškia, ne elemente buvo problema. Reikės tikrinti vėliau dar kartą ten. Ir dar šampūno mažo buteliuką reikia nusipirkti. Nu žodžiu, ir bus viskas. Ir pavyzdžiui, čia kelias visą laiką eina tiesiai nuo ten to miestelio kito, bet visą laiką varai į šonus. Ir dabar va, kyl, pavyzdžiui, kalną, tada tiesiai, tada leisės, tada vėl šiek tiek pakilsiu, vėl leisės. Tai čia tai nieko iš vis nematau. Tai toksai biškelė. Kartais toksai įdomiai, nes dabar tai toks jausmas veltui kylo, nu bet jau greit, realiai čia jau aukščiausias paskutinis ir jau bus tas miestas. Čia įkelsiu vlogą, judėsiu toliau, čia matau prūdikas yra, gal va ten pavyks išsipraust į krūmų šiek tiek, nes markiai nieko baisaus. Gražu žymėjimas su kriauglyte. Va. Išrėdėjo. Susuktas. Pagaliau leisės. Daug šiandien žvirkelio, daug kilimojo irgi. Fuh. Pagaliau pasiekiau. Pažiūrėkit, kaip tenai, čianai, tenai medžio šaknis iškilnojo šitą asfaltą. Taip pat tenai jaunas medelis dar ne. Ten irgi dar ne. Tik savo. Čia belekas. Wow. Miestą didesniam labai gerai keltų. Labai greitai įkelia. Turizmo centras va informacijas. Man čia, na, čia irgi yra išlikę va tokių pastatų. Tik ramukas šiaip, kur žmonės. Kamino ženkliukai ant kelio. Paprastesnis toks. Nieks nebedirba, jokių žmonių, ok. Bet tai ir čia va keli žmonės, nieko aplinkui, kelios mašinos. Gal kažkoks žmonės šiandien vyksta, arba visi namie, darbo diena šiaip, bet tuščia. Aš šiaip nežinau, šiam visą dieną prastai labai jaučiausi. Nu kaip visą, nu gal kokios 12 iki 6. Praktiškai visą dieną kaimyniau. Nežinau, ar skysčių trūko, ar nieko kokio mažai, nuspikau vandens. Bandysiu va tuoj susirasiu nakvynę, tikrai išvažiuoti iš miesto, išgert tą vandenį visą. Kas šiaip, nežinau, kaip čia taip, man taip nedažnai būna, tikrai, tai net keista ir pačia išties. Žiūrėkit,
Mačiau pakeliui vieną žiūriuką, gal dar būtų gerai iššokti, bet po šiandien dienos atsigaivinti, gal padėtų šiek tiek. Wow. Žiūrėkite, va kaip būna su jais. Labai mažai miesteliuose išties daugiau būčių. Va taip po keletą ir stovi. Statomų namų irgi mažokai. Taip pat ir senų apleistų namų yra tikrai mažai palyginus. Kiek teko pravažiuoti, nes per tos kaimelius praktiškai, nu jie ten ir turėtų būti, jie visi apleisti, bet ne. Ir parkų zonų, laisvalaikio zonų, stalų, tikrai daug. Prancūzija turi tam, va, nežinau, įgūdžių, tikrai. Ten, kur žalia erdvė, ten praktiškai yra, bet jie praktiškai turi labai daug to žalios erdvės. Tai va. Prancūziukai irgi karts nuo karto, tai žinokit, kiemą stovi kemperiukai, va. Ai, nors čia gal gyvenamasis, tai. Ai, čia priekaba gal buvo. Ką tik tokiam skersgatvėj, va tenai, šiek tiek už kompą. Kažkoks prancūzas, pusiau nuogas, suborzda visas. Toks įtartinas, už tai. Aš jį mačiau po to, jisai mačiau, pasislėpė į tą mišką iš lindo, kai aš arčiau pravažiavau, kažką prancūziškai sako. Ir aš sakau, aš nežinau, at angliškai, o jisai kažką rodo pirštu, ir aš nežinau, man tiesiog atartinas pasirodė labai, vos net toksai va su tikslu, kad aš sustočiau. Aš tiesiog pravažiavau, neįstojau, nei nieko, nes vienas dalykas, ką jis gada, kai jis į man jau atsakė prancūziškai, tai kas iš to realiai. Tai va, tai tokie visokie įdomybės. Šiaip toks profesinis gal. Ai, antras dar buvo vakar, bet ten toksai jau viešoj vietoj. Čia dar prieš vakarą pasikratyti čia tiek. Ką tik žirgą žuvariau ilgai. Jo, gal čia geriau bus. Gal bus šiek tiek. Blogiau už tarką dar yra sukitėjusios traktoriaus tos tokios žymės. O kaip čia dabar važiuočiau, jeigu belekas. Aha. Pagaliau atvažiavau, atrodo labai smagiai čia pilno parkingų ir kumpinės nesmagiai. Lyg kažkur šokti. Reik varyt toliau nuo visų žmonių. Dar veiksmo vyksta. Čia parašyti, kad negalima plaukati iš šitos pusės, bet tai aš tiesiog įlysiu. Tikriausiai ten susidaro kažkokio neaiškų smėlio. Tokie va kalnagupriai, tai panašu, kad dėl to tenai va galima. Nei aš plauksiu čia, nei ką. Ten va žvejoju, gražu visai. Na, jis jau vėl atsisėsiu ir nusiprausiu. Viskas čia matas. Tai va. Vyksta veiksmas šianai, ten tai iš visų desinis kempingas. Čia šiaip netai pavyko išsiprausti, tik galvos nespėjau, privažiavo čia su dviračiu, sako, uždarytas parkas, nes čia, nu, kaip parkas, tai turbūt negalim būs, tai reiks varyti, ieško dar nakvynės vietos. Čia dar žvejys dar irgi, kai aš čia prausiaus. Žodžiu, reikėčiau man tą imti ir varyti. Nu ką, apsirengiau, persirengiau, viską, dabar gerai, šiek tiek aišku gaila, kad galvos nei. Nespėjau, bet jau nenorėjau, aš žinai prie tų atėjo dar antras palinkėjo sėkmės, bet tipo reikia išvaryti iš čia, kiek supratau, tai reikia varyti, dar šviesu, nu tai dabar nakvynės ieškoti. Šiandien jau labai daug, kama 110 gal daugiau, tai jau bendras ten virš 420 per 4 dienas, tai viskas gerai. Tai va, susidėjau viską, reikia dėti, kol dar šviesu. Nu, te, visai čia fainai buvo išsprausti. Mes ten, pavyzdžiui, kur to žmogus žvejojo, tai jo paprašė iš vis žvejo biletą parodė, tai jis parodė. Bet po to ta žvejys irgi išėjo. Nu, taip įdomiai, bet čia smagiai šiaip. Nu, tai pakeliui galima aplankyti specialiai šiaunę, manau.
kažkaip daug tvarkos labai. Kas iš dalies ir gerai, ir blogai. Šitą miestelį, kur čia kempingas, jau dvi policijos pravarė šiaip daug. Šiaip aš juos nematau. Tai... reikia varyti šią. Nu jau tamsta. Tiksliau jau tuoj bus tamsa. Galvoju kažkur va čia, čia kaip ir laukai privati, man atrodo, teritorija, nes eina tenai daržai. Bet čia nieko pasirinkimo nebuvo. Už to miestelio ištisai ėjo laukai ir dar toliau eina laukai, o jeigu miestelis, tai arba kažkieno privati teritorija, arba nėra tokių tankių krūmų, žodžio, kiek pavažiavau, tai galvoju gal čia. Jaučiu palapkės nestatysiu, baisiai, toksai, žemė, ne palapkiai, jeigu pažiūrėtų orus, gal nelis, realiai karšta šiaip visai, tik šiaip išsiprausiu, tai sustrikęs, jeigu karšta nestatysiu, kas, nežinau, kas čia gali važiuoti, va šitų keliukų, tai tik traktorius ir te. Aš spėjau, aš būsiu vėl ankstyvesnė, tai šitie traktoristai vieninti pirmi žmonės ir būna, kuriuos sutinku rytais iš ties. Tai va, galvoju, gal čia nėra labai geras variantas, dengi privatai, manau, valda, bet gal bus gerai šiam. Minu vandenį gert. Ai. Nu ką, susitiksim rytoj jau temsta. Stipriai.